Baigusi vidurinę mokyklą, Ruta išvyko į Jungtines valstijas, kur gyvena iki šiol. 27 metus už Atlanto praleidusi moteris nepamiršta Lietuvos, o žinia apie mūsų kraštą įskleidžia per maistą ir meną. Bostone veikiantis jos restoranas siūlo ir du lietuviškus patiekalus – varškėčius bei keptą duoną. Juoda duona nėra labai populiari, bet varškėčiai yra mūsų pasopuliariausias patiekalas. Ir šį mes vadinam jie lietuviški varškėčiai ir man atrodo žmonėm yra egzotika ir įdomu, nes niekas nėra valgęs lietuviškų varškėčių. Ir mano šefas juos labai skaniai paruošė su skaniu padažu, tai jo vienas mūsų geriausiai parduodamas patiekalas. Ne tik nematomus, bet ir tikrus tiltus su Lietuva pasaulyje kuria mūsų architektai. Štai toks pėsčiųjų ir gyvūnų tiltas Pietų Korėjos sostinėje Seule išdygs jau netrukus, o jį sukūrė būtent lietuviai. Korėjiečiai labai nustebo, kai atidengė nominantų vokus, nes po to miesto architektas pasakė, kad dar nėra bendradarbiavę su Baltijos šalių apskritai šios srities specialistais tame mieste. Kita vertus, korėjiečiai yra labai tradiciška visuomenė. Ir jie dar labiau nustebo, pamatę tokį jauną kolektyvą. Tilto projekto konkurse lietuviai įveikė net 53 bendrovės iš viso pasaulio. O Lietuvos architektūros vardas iš tikrųjų pradedamas linksniuoti jau kaip brandas ar kaip prekės ženklas, kas mums patiems yra labai netikėta ir įdomu. Brangu ir lėtai, nedžiugina, kai kalbama apie tarptautinius pinigų pervedimus. 13 milijonų dolerių investicija pinigų pervedimų sistemai pritraukęs lietuviškas startuolis dabar veikia net 47 šalyse. O viskas prasidėjo nuo lietuvių imigrantų Didžiojo Britanijoje. Tai pradėjom ten ir po dabar 5 metų jau kompanijai ir džiaugiamės, kad esame jau globalų žaidėjas. Šiuo metu turime apie 500 000 klientų, kas yra tikrai mažai, palyginus to, ką mes norim pasiekti. Ir mes netidarėm ofisą Berlyne, plėsimės į Skandinaviją, Ukrainą, Rusiją nesinai atsidarė ir yra labai mūsų didelės rinkos. Tai iš tikrųjų tik tai dirbk. Tiltus tarp migrantų ir jų artimųjų tiesiantis Daumantas žurnalo Forbes pripažintas vienu sėkmingiausių jaunųjų verslininkų pasaulyje. Iš tikrųjų nemažai lietuvių yra, kurie jau yra pagarsinę Lietuvos vardą, tai mes tokie galimės, o, mes žinau dar keletą žmonių, kaip Vinted, kaip Trafi lietuviai, tai mes esam labai šaunios grupės dalimi dabar ir džiaugiamės, kad lietuvius vis labiau ir labiau pažįsta pasaulyje kaip technologijų šalį. Už Lietuvos vardo garsinimą pasaulyje šie tautiečiai atsiėmė apdovanojimus iš prezidentės rankų. Reporteriai Edita Stanevičiūtė ir Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.